Žinoma, buvo sunku psichologiškai, kai po sunkiai susidėtų įvarčių pasėjo taip greitai, greitomis atakomis užpuolo ir žinoma, sunku buvo kažkiek psichologiškai. Ką labiausiai treneris akcentavo prieš rungtynes, kokios buvo uteniškių stiprybės ir silpnybės? Nu, akcentavo neprasileisti greitų įvarčių, kad tvirtą gynybą pademonstruotum, bet išėjo kaip išėjo. Ši pergalė tvirtas žingsnis atkrintamasis, tačiau leidžia pakovoti ne tik dėl 8-7 vietos. Kokie planai 12 rungtynės namuose? Nu, žinoma, aišku, vien tik pergalės bandyti, kad kuo aukštesnė vieta užimt. Situacijos neteisingi sprendimai priimti, lygus rezultatas užtvara pastatyta ne laiku, ne vietoje. Na, paskubėta, kaip ir daug prarastų kamuolių per visas varžybas, lengvai atiduota Varėnos komandai pasiekti įvarčius. Po visų minutės per traukėlių ekipos žaidimas stipriai pagerėdavo, ką akcentuodavo tuomet? Kad atidumo, visur koncentracijos, perdavime atidumo, metimuose, kuo mažiau skubotų metimų, kuo daugiau paruoštų metimų. Visur viens kitam pagalba gynyboje, kad ne tik viens prieš vienas linktis, kur kamuolys. Prarastos galimybės patekti atkrintamąsias, beliko dvejos rungtynės šiame sezone namuose. Ką galit pažiūrėti savo fanams? Ką, padėkot, kad renkasi varžybas ir palaiko. Smagu, šaunu, gaila, kad pergalės lysta vienu, dviem taškeliais. Geriau 15-16 pralo, žinai, kad gavai malkų tada.